Deixa você continuar. Dešim, dešinis 3, 5, kairys 1, ilgas 70. Tramplinas kairė drąsiai, 200. 200. Dešinis 1, duobė 50. Dešinis 3, plus per trampliną kirsti. 3, plus kirsti. 120. Dešinis 1, ilgas 50. Tramplinas 150. Tramplinas dešinė, stop tramplinė apie 70 ir kairys 5, 80. Kairys 5, 80. Tramplinas 180. 180. Tramplinas 50. Vėliau tramplinas 70, dešinys 1, ilgas 100. Tramplinas 150. 150. Kairys 1, ilgas. Kairys 1 per trampliną 40. Tramplinas 300. Kairys 2, 3 plus per trampliną ramiai 100. Dešinys 2, į kairį 2 per perlaidą, 120. 120. Dešinys 4, kirsti 80. Dešinys 2 per trampliną, nekirsk, 100. Dešinys 1, 40, kairys 2 plus per trampliną, 70. 30, kairys 2 plus, labai ilgas, į dešinį 2 plus. Į dešinį 2 plus per trampliną, ilgas 40. O, kairys 1, į dešinį 2, ilgas, ir kairys 2 per trampliną. Ai. Kairys 2 per trampliną, labai ilgas. Kairys 1 per trampliną, 100. Tramplinas ir kairys 4, 40, kirsti. Kairys 4, kirsti. Dešinys 1, 2 per trampliną, ilgas 30. Dešinys 1, 150. Dešinys 1, 70, tramplinas ir kairys 4, 120. Kairys 4, 120. Tramplinas 100. Tramplinas kairė ir dešinys 6, nekirs kakvo. Dešinys 6. Šimtas 80. Dešinys 1 labai ilgas, 100. Kairys 1 plus ilgas, 300. Dešinys 1 labai ilgas ir tramplinas 200. Dešinys 3 plus ilgas. Kairys 1, 120. Kairys 2 plus, labai ilgas, 100. Tramplinas kairė, 80. Dešinys 1, ilgas, 70. Tramplinas 50. Dešinys 1, ilgas, 50, finish.
geras.